Pradėsiu gal nuo vakar vakaro treniruotės, vakar dienos treniruotės, kad žaidėjai tikrai gerą koncentraciją tenai parodė, buvo viena geriausių treniruočių šį sezoną ir tai yra vis laik susiję. Ir dėl to mes įžengėm į aikštelę šitaip, kaip jūs matėt. Ta intencija tiek polime, tiek gynyboje, intensyvumas tiek gynyboje, tiek polimų man labai patiko. Taip pat, aišku, labai patiko, kad Martynas grįžo pagaliau, Echodas, sveikinimą jam, labai džiaugiamės visi, kad jį vėl turime aikštelėje. Tampam dar labiau pavojingesni ir dar labiau nenuspėjami. Ir kitas dalykas, kas labai patiko, kas labiausiai patiko šitose rungtynėse ir kas turėtų būti viso sezono metu, tai mūsų žaidėjai visi labai pagarbiai pasižiūrėjo į Mažeikių komandą, nes tos pagarbos jie tikrai nusipelnė. Jie žaidė 5 rungtynės oficialias ir bendras jų minusas minus 25. Tai jie visas rungtynės vidutiniškai 5 taškų skirtumų gavo. Tai matėsi, kokie jie kompetityvus ir kokie jie yra ambicingi. Ir esu tikras, kad ta komanda dar labai daug ką nustebins. Tai čia tikrai kreditai mano žaidėjams, kurie respektabilų tokį požiūrį atsinešė į rungtynės. O kas veikia, tai visų pirma norimas mūsų intensyvumas. Tiek spaudžiant varžovų lyderius, atkertant juos nuo visų derinių, tiek polime, tiek tas pats tempas, tiek ėjimas ant lentos. Vėl žaidžiat mažų penketų, vėl spaudžiat varžovus, vėl vagiat kamuolius. Tendencija čia jau tampa braižas toks. Ir prieš tai buvusi komanda nuo to kentėjo, Mažeikiai šiandien nuo to kentėjo. Norim tokia komanda būt, bet taip pat suprantam, kad žaidėm prieš šiuo metu 8, 9, 10, 11 ir 12 turnyras lentelės komandą. Aš nesakau, kad jie taip ir bus sezono pabaigoje, bet šiuo metu tai yra taip. Tai visos aukštesniai lenteliai esančios komandos laukia ir tada mums patiems yra įdomu, kokioj esam šiuo metu būsenoj, kokiam lygmenį esam. Ir dabar labai žaidėjai laukia 2 rungtynių per savaitę. Ir dėl to, kad jie labai kompetityvus ir dėl to, kad tas pagaliau krūvis treniruočių sumažėtų, jisai sumažės. Ir manau, kad visi žaidėjai jau parodys tikrąsias savo spalvas, tai labai to tikiuosi. Apie Horizmį kalbėjom praeitą savaitę. Buvo daug progų jam, jo ieškojot, jis daug metę. Kažką pataikė, kažko nepataikė. Kaip jam sekasi judėti? Viskas gerai su jo. Stengiasi gynybai, labai pozityvus. Ir esu tikras, kad klausimai bus ne tik po tokių vidutiniškų rungtynių, bet ir po gerų rungtynių. Būtent apie gerai pasirodžiusius žaidėjus. Ir net nebejojom, jisai turi tiek sukaupęs patirties ir ne tokios rungtynėse mes sprendžiam, kas yra kas. Kaip ir sakau, nuiminėjom krūvius, vyresniems žaidėjams tokiam kaip Keitui, tai nėra labai palankus dalykas tos treniruotės su labai dideliais krūviais, tai nuimsim tos krūvius ir, sakau, bus aiškiau mūsų žaidėjų lygis, kai jie bus šviežesni. Ar dėliojat jau kažką prieš FIBA čempionų lygą čia šį vakarą? Labai daug dėlioja asistentai. Pats aš stengiuosi į tas artimiausias rungtynės žiūrėti, bet nepaslaptis, kad irgi jau vienas pats pasižiūrėjau, tai po biškį žiūrim. Žinom, kad kelionė bus antradienį labai ankstyva, tai visą pagrindinę treniruotę darysim pirmadienį. Ir vėl norim iš žaidėjų, kad atsineštų lygiai tokį patį požiūrį į treniruotės, kaip buvo vakar. Tai dar kartą pasikartosiu. Labai tas susirišė yra. Kaip tu dirbsi, taip ir tu ir gausi. Tai viską, tai čia ne tik krepšinėje turbūt. Martynas grįžo, laukiam dar 2 žmonių sugrįžimo. Jo, Oskaras labai greitu metu, o Gytis labai veržiasi, gaudyt kamuolį gali, pasuot jau gali, mest jau kad be kalbų, tai po truputį judam į priekį ir tikrai, manau, neužtruks. Jisai labai save pušina ir, manau, investuoja į save labai daug ir to pasakoj jaučiamės, kad jisai turėtų grįžti lapkričio mėnesį plius minus, tai žinot, čia žiūrėti reikia, kad patogiai žaidėjas jaustųsi ir komfortabiliai. Tu Oskaru gal jau Dižone jau gal bandysit judėti? Rytoj žiūrėsim treniruotėj, nieko nenorim nei atskleisti, nei prižadėti, tai žiūrėsim dieną iš dienos. Oskaras irgi ruošiasi, bėgioja,
turim būti irgi kantrus, kad žaidėjui būtų patogu. Norint duoti kovą Rytui, mes privalom labai gerai daryti tuos dalykus, kuriuos susitarėm daryti besiruošdami. Žinoma, mes neturėjom daug laiko, mes turėjom vieną treniruotę, tik tai pasiruoštam rungtynėm, nes tai buvo mums trečias rungtynės prieš šešias dienas. Tai gal dalinai galima matyti tame, kad per mažai laiko turėjom. Bet nepaisant to vis tiek tos klaidos, kurias darėm, kurios leido Rytui pirmai pusė tiesiog dominuoti, jos nepateisina to, nes buvo labai aiškus akcentai, ką mes turim būtinai padaryti, jeigu mes norim būti kovoje. Ir mes praktiškai nieko nepadarėm iš tų dalykų, nei gynyboj, nei puolime. Ir Rytas tiesiog dominavo ir pervažiavo mus pirmoj pusėj. Apie kamuolius turbūt kalbam pirmiausia, ar ne? Kai jie nusiėmė? Na, mes akcentavo taip, kad jie labai lipa ant lentos, kad mes turim tvertis. Bet tai yra viena iš sudėdamųjų dalių, taip. Bet buvo ir daug kitų dalykų, kur gynybinių situacijų, kurias mes akcentavom ir tikrai žinojom, kad Rytas darys. Ir mes visiškai jų pirmoje pusėje nepadarėm to, ką turėjom padaryti, ir Rytas tiesiog kūrėsi laisvus metimus. Buvote visai kita komanda nei su Žalgiriu. Galima sakyti, kad čia yra pasiekmė to, ką jūs su Kaunu žaidėt, ką jūs su Klaipėda žaidėt. Gal kirto šiek tiek per smegenį žaidėjams? Žinoma, pralaimėjimai niekada nepriduoda lengvumo, bet tos klaidos, kurias mes darėm šiandien, aš negalėčiau sakyti, kad jos buvo dėl to. Tiesiog buvo klaidos tos, kurios prie visų tų dalykų, prie trijų rungtynių, prie skaudžių pralaimėjimų, tai nėra pateisinama. Mes turėjom tuos dalykus padaryti. Bet trečiam kelniui sujudėt, jau rodėsi, jau grįžo į kovą, jau ten laimė trečią kelnių, užsikabino truputį. Na, matot, faktas, kad ir Rytas truputį atleido vadeles. Ir mes truputį nusiraminam. Jau tuos dalykus, apie kuriuos kalbėjau, kur nepadarėm, pirmoji pusė mes padarėm jos antroji pusė. Netobulai, bet kažkodėl pirmoji pusė mes jų nepadarėm, reikės išsiaiškinti, kodėl. Jau penkerios rungtynės jau matosi, kažkokie akcentai jau matosi, komandos braižas, ką turit geriausio, ko trūksta labiausiai, ar gal žmonių trūksta, kokie išrykšti lyderiai jau yra susidėlioję? Mums dar trūksta suprasti, kiek svarbu yra tai, kad mes darytume tai, ką susitarėm. Ir išpildytume tas detalės, apie kurias mes kalbam tiek gynyboje, tiek puolime. Kada mes tai darom, mes atrodom labai solidžiai. Kada mes to nedarom, mes atrodom negerai. Kalbant apie rungtynę su Žalgiriu, lūžot ketvirtam kelinį, bet ten buvo lygi kova. Dabar atrodo užsikabino trečiam ir ketvirtam vėl 9 taškelį tik pelnyti. Na jau tiesiog tas ketvirtas kelinis buvo formalumas. Nemanau, kad nei iš mūsų pusės, nei iš Ryto pusės yra ką labai kalbėti apie tą ketvirtą kelinį. Šiandien reikėtų kalbėti tik apie du kelinius, manau.